Treneri, tai revanšas įvyko. Kokios pagrindinės to priežastys? Nežinau, čia iš šalies pažiūrint, gal visi gali pagalvoti, kad apie 20 taškų laimėjom parastos rungtynės, bet tikrai nebuvo taip ten. Pabėgomės ten tą vieną momentą, gerai, kad ten buvo tų skirtumas, matėt, paskui atlošė visą. Priežastys, aš manau, nusiteikimas rungtynė. Aš manau, vienas iš pagrindinių tokių dalykų. Ir aišku, šiandien mes ganėtinai neblogai pataikėm iš toli, kai buvo sunku Linkevičius, Dimša, va tokiais. Labai svarbu, kad kiekvieną momentą atsirastų naujas žmogus, tas tai pradeda geriau dengti. Kitas atsiranda. Tai aš manau, šiandien vis dėlto sumetėm 96 taškus, kaip mums tas dalykas šiais metais, kaip sakant, 60-65, tai aš manau, tas gal ir lėmė, kad mes gerai, ganėtinai gerai puolėme, aš manau, neblogai gynėmės, tikrai. Na, ten buvo momentas, kai Pasvalio komanda zoną pradėjo gintis, ar ne? Ketvirtam kelniui duobė kritot. Nu, aš manau, kad kiekvienai komandai būna, jie netikėtai pakeitė tą gynybos sistemą, realiai mes taip prieš tą, pavyzdžiui, spaudimą nelabai ruošėmės vakar, tai aš manau, čia ir buvo tos pagrindinės klaidos kelios, kur vėl mes sustojom į vietas po truputį ir vėl atsigavom. Nu, būna visur, aš manau, ir aukštesnio lygio komandom būna, kad, pavyzdžiui, vakar matėte Eurolygos, irgi po 30 taškų pralaimė, taip pat. Na ir treneri Derek Lowe sustabdė rungtynių pradžiai, susirinko savo taškus tik mačio pabaigoj. Tai aš manau, vat, tikrai ir Čižauskas neblogai, mes tą ir dalyką akcentavom, kad reikia pastoviai, kad jis jaustų tą vis kvėpavimą ir neleis. Paskui vat, tas ir buvo, aš manau, gale. Bet irgi iš kitos pusės, jiems nebuvo kur dėtis, jie tuos metimus metė tokius spontaniškus, tokius greitus, viską. Ne? Na ir Martino Linkevičiaus gimtadienis, ar ne? Gerai. Pradžioje išėjo truputį, manau, nesusikaupęs, atsipalaidavęs, bet tie trys tritaškai nubraukė viską.